kaip įdėt. Galėliai aukštesnį čia. Jėga. Ką veikiat? Bandom demo padaryti ir... Užkariot pasaulį. Ir diskutuojam apie audio sudėžimą Koreją. Kilo tokia mintis, va, aisų kolonėlės gamys. Jo. Nuo kurių pradėsi šitų didelių? Nežinau, ar norim čia auto ar kill, žinai, bet... Biški negroja? Sugedo. Sugedo. Šiandien irgi tokia gan sparti diena. Gytis jau čia sėdi, žaidžia, tikrinasi garsiakalbius, jungia po truputį. Aš, va taip va, labai baisiai, kažkaip medžiagėlę sunkiai jūs čia išsidėšiau. Pats tas jau formuojasi vaizdas, čia va tokie aštrūs kampai nereikalingi, tai juos reikės naikint, suvienodint, va šitas visai gražiai išsitempęs, tai reikės ir tą atkartot pagal jį. Tai tokiais atvejais aš dažniausiai pripilu iš kitos pusės košės daug ir tada jau čia skaptuoju perteklių iš išorės, ko nereikia. Mantas su Karoliu kaip ir paruošė dėžę. Atrodo taip. Čia padaryta tokia niša, kad dangtelis, grotelis dėsis. Karolio automobilis yra toks šeimai pritaikytas daugiau, tai nori, kad būtų daugiau vietos ir kad būtų saugu transportuoti kažkokius daiktus. Saugu ne daiktams, o subams. Kad nebūtų lengva jų įdurti, ar tiesiog, kad kažkas smarkiau juos nesitrenktų. Tai aš tikiuosi, kad šiandien bus jau pagrindinė forma tokia podiumų kaip ir išlaižyta. O rytoj jau vilkti reikės. Na ir norėtumėm, kad Gytis šiandien paleistų jau patį procą, paleistų garsiakalbius visus, kurie yra, kad jau mums betruktų tik tai podiumus įdėti su garsiakalbiais ir ten paruošti žemą dažnį. Šiandienos planas toks, Mantas išvažiavo, čia vis dar negroja. Girdi jau šitą kameros balsą, jau nustatės, ar ne? Aš? Tu, o tu girdi, kad kitoks, ne? Tai aišku, nu, tai jėvė tu mano. Toks, tipo, nu va, einam parodysim. Daug man paspaudyti. Paus kažką, kad veiktų. Pipu. Paus kažką, kad veiktų. Tai yra mygtukas dugne veiktų. Vadinu. Aš ir 30 štuk. Tai ne. Dar ir šitas pabandyk, kad apglėt. Aš bijau, kad jos nukirės. Aš gerai tarp jaučiuosi. Sunkus rytas, jėgos senka, buvau nuvažiavęs į parduotuvę, tai nupirkau medžiagos podiumams ir truputį kilimo, kad galėtų man tą šiandien atvilkti tą dėžę ir šitą. Tada eisim gamintą dangtį jai. Na ir vakaras čia pasisėdėjau biškį ilgiau, tai per dieną aš juos ir įkovojau, bet dar reikės truputį patvarkyti kai kurias vietas ten. Smulkmenos tokios likė, bet likė. Visiškai noro nėra. Jau energija baigėsi tokiem tempam, bet
niekur nedingsi, reikia pabaigti. Tai jeigu sudedam stoikės, apvilkę ir padarom dėžę, tai belieka mums tada stiprintuvą. Na, stiprintuvas, tai ten jau išspręstas jo montavimas, bet originalus. Šitas automobilio garso stiprintuvas turi likti vietoje ir jam kol kas aiškaus tvirtinimo kaip ir nežinau. Tai su audinė tiek ir jeigu liks laiko, tai turėsim prišokti vėl prie buso kažkiek. Nes kol yra Karolis, tai reikia pabandyti jam pravaryti techą. Bandom prieiti prie Volvo. Biški kontento apie mašinas. Tai dabar kas bus bandama padaryti. Čia yra dar, kadangi 97 metų mašina, tai jinai yra su paprastu skrieiku ir panašiai žvakės, žvaklaidžiai. Nu, senoviškai žodžiu, čia sukasi skrieikas ir duoda kibirkštį. Iš to problema gaunasi tokia, kad jeigu kažką tai bandai daugiau atsukti galios ir panašiai pradeda detonuoti. Kai pradedi pilti etanolį, biškai pagerėja, bet nu, vis tiek detonacija yra. Tai to sprendimas yra iš karto, kad susidėti babinas, iš karto tiuna kitais įrašai. Nėra čia taip sudėtinga, maždaug plus minus parodysiu, kaip tai daroma, tai kas turi tokias Volvo galės pasidaryti panašiai. Ir turėtų tos visos problemos dingti. Ne, šita mašina jau dabar kaip ir biškiai yra paprogramuota, bet nu, kai jau užmini gerai, tai detonuoja ir nusukinėja degimą vis iš karto, tai toks tampos. Tai tam reikalui reikia tokių valaidų babinų nuo naujesnės mašinos kažkokios ar panašiai, kas kurie turėjo babinas. Nedaug čia realiai maitinimas, minusas ir va kontaktai iš kompo 5. Dar galima, jeigu yra noras VVT pasijungti, kurie buvo, bet ten tas VVT netaip veikia tada jau kaip pas naujesnės, nes naujesnė jau yra jo valdymas, o čia galima padaryti tik tai on arba off. Tai va, tai nuiminėjom čia viską, išimam kompą, pradedam lituot laidus, pasidarom maitinimą. Ir žiūrėsim, gal šiandien važiuosim jau su babinom. O kiti ką veikia, tai čia tokia ašarų pakalnė. Dar ne, bet tuoj bus. Ašarų. Sakė pirmo nefilmuot, tai nes bus sunku, antrą sakė galėsim nefilmuot, tai daugiau nerodau, nes šitoj bus reikalų. O mantas dabaiginėja dėžę audinės. Vilkt. Kur čia jos prieks, net dabar nesimato. Čia prieks turėtų būti. Jo. Čia, kaip sakė, bus antra detalė darysis, kurioje užsidengs, tai biškiai atrodys gražiau. Toliau Audi čia jau kaip viskas ir sudėta, aš vakar pajungiau čia visus reikalus, vėl visa sistema veikia, groja. Dabar čia reikės tik tai sudėti naujai tvirtinimus, sudėti viską kaip originalas buvo, kad gražiai būtų ir tada jau pajunginėti visus garsiakalbius, nes reikia aišku podiumų ir kažkada grosim. Tai va, dabar turim išsiemę kompą, jau visai čia yra biški perdarytas, kad būtų galima flashinti, nu, savo flashus įrašyti. Turim dabar varžų, turim instrukciją šiokią tokią. Ir reikia sulituoti SMD. Čia, kiek čia, 20 varžų ar kažkas tai tokio reikia sulituoti, vienoj pusėj, kitoj pusėj. Ir tada kaip ir toks nepalaikantis kompas gausis taip, kad galės palaikyti babinas. Važiuojam toliau. Nusivylimas aukščiausio lygio, bet kam nepasitaiko. Pas man ta buvo prasukti varžtai keli galvos dangtelio. Visi. Visi? Visi. Dabar jau čia žinai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 varžtai. Nu tai va, bet žodžiu, dar ir sriegiklis nulūžo galvoj, tai va, apšie. Paskutinio
dabar. Vapšie z... O dabar dar vienas dalykas. Čia yra ne viskas. Kodėl ardžiau panelę? Aš ją bandžiau patraukti atgal, nes podiumas neužsideda. Ir pats aš kaltas, asilas, nepažiūrėjau, kad šitoj pusėj panelė yra aukštesnė nei ten, kas akivaizdžiai matosi dabar atkreipus dėmesį ir tiesiog nebetelpa. Tai bandžiau panelę atitraukti biškį ir užkišt, neišeina, naujas podiumas. Tada Karoliui sekmadienį mašinos nebus. O pas tave viskas pagal planą ar ne? Ne, reikia važiuoti į kaimą pasimt pin. Jokie nekinti. Reikia 5 pinų ir nėra jums. Nu tai va, gerai. Valio. Tiesiog valio. Tai žodžiu, čia dabar labai tiktų klipukas, kempiniukas tas 3 or 4 hours later. 3 hours later. Turim tokią stadiją, reikėjo pinų į šitą fiškę ir jie čia tokie gan specifiniai, lemoną niekas neturi, net panašių, tai teko važiuoti į kaimą, tai pasiimti iš kitos mašinos, bet paskui čia irgi radau darbe net panašių iš tikrųjų ir keli vis tiek netiko, gavau perdarinę, čia biškiu padidinti skyles pragręžti, bet va jau turim 5 laidus. Kurie duoda signalą babinom, tai dabar juos reikia prasilginti, dasivesti kažkaip čia į link babinų. Ir reikia, minusas tai aišku gausis iš karto čia originaliai tiesiog, ir reikia atsivesti dar pliusą kažkokį galingą. Nu bet po biškį va prisivežiau visokių fiškių iš kitų mašinų, kaime stovinčių andalių. Tai kaip ir prireikia, neprireikia, bet žodžiu judam toliau ir gal kažką padarysiu. Podiumas. Kažkaip vakar nusiraminau ir nusprendžiau, kad čia nereikia naujo jo daryti. Tiesiog išpjaut viską, kas sulinkys ir pakelt į viršų. Kėlus į viršų viską reikės tiesiog daleis čia viskas. Išvengsim labai daug darbo, nes Kai dedasi ir tvitas ir midas, tai vien išformavimas medžiagėlės ir tų kampų visų pagavimas, sulyginimas, simetrija su kitu podiumu, kitos pusės, būna labai užknisantis reikalas, tai dabar sutaupysim šiek tiek laiko mes čia ir darbo greičiausiai. Na gerai, reikės labai daug įkelt pasirodo. Nes jisai, šita panelė, labai užėma, tiksliau aukšta, lemba kokiais 4 tomais. Čia bus. Tai čia pripjau dabar reikia ir jisai įkris, dabar lipant viršus. Įkris, čia visur maždaug susilygins, tik tai realiai tik apačia reikės visą dadurt. Keltai jo nereikia, reikia va šitą kraštą lygint, matai aš norėjau tą. Reikia arčiau lango leist. Eik, gerai viskas čia bus, tik tai ne prie to krašto sulygiavau. Tai va, turim dabar tokį progresą, babinos visos sudėtos, tokie laidai tam kartui pajungta, kompoje bus sudėti, čia vienas automato, vienas kompo, dabar čia viskas pajungta, rašosi tunas, pagal idėją, jo, kaip ir progresas vyksta, nu ir nežinau, bandysim kurt, lyg ir viską teisingai padariau, turėtų kaip ir paeit. Tai bandom. Gerai. Jau podiumas įsideda. Jau aš apačią jo biškį ir užpylęs ten esu. Su medžiagom sutvirtinęs. Tai kaip ir dabar lieka jį pilnai vėl apdirbt. Ir apvilkt. Čia va tą apačią jau suėmiau. Aišku, dabar kita problema.
čia valiko viskas tvarkyti. O ta problema yra, kad simetrija, kurios aš norėjau, dabar neegzistuoja. Nes realiai šitas podiumas yra giliau į, ne pats podiumas, bet garsiakalbė yra giliau į automobilio priekį, lyginant su šiuo. Bet vienintelis būdas, kaip tą pataisyti, tai būtų iš karto daryti tą podiumą irgi daugiau į galą atstumtą. Čia su didesniu atstumu. Kas vėlgi atrodytų gan keistai, nes dabar jie nevienoduose atstumuose yra, bet jie panelės vienodi tarpai ir prie stiklo vienodi tarpai. Jeigu tą podiumą, tuos garsiakalbius atstumtumėm į galą, iš karto darytumėm taip, kaip galbūt reikėjo daryti, tai atsiranda kita problema, kad atstumas čia ir atstumas čia ženkliai išdidėja. Ir klausimas, kas vizualiai patraukliau atrodo. Ar kad atstumai vienodi tarp visų plokštumų, ar kad garsiakalbiai vienoduose atstumuose nuo stiklo, nuo kampo, pavyzdžiui, automobilio. Na, bet jau viskas, dabar galima tik spėliot, pamoka gera ir tiesiog reikia pabaigti taip, kaip yra.